Sveiki, žali balti. Šią savaitę laukia dvejos rungtynės su Panevėžio komanda, o pirmoji akistata antradienio vakarą Aukštaitijos stadione. Nematėme tokio Žalgirio, kokį turėjome matyti. Galima sakyti, kad nepavyko beveik viskas. Po rungtynių su Hegelman sakė Vladimiras Čiburinas. Išties, tai buvo vienas blankiausių sezono pasirodymų. Edi Onazi ir Hugo Vidėmo antrame kelinyje įėjo į aikštę, kad padėtų komandai nepaisant nedidelių traumų. Bet to dėja nepakako. Pasiteisinimų būti nebegali. Netikėtai pralaimėję Kaune, žalgiriečiai prarado laisvadienį ir sekmadienį privalėjo susirinkti į treniruotę. Visi supranta, kad žaidimą būtina gerinti ir ilsėtis nėra kada. Antradienį su Panevėžiu žaisime dėl super taurės atidėtas A lygos rungtynes. Beje, tai bus pirmosios sezono rungtynės ant žolės. Prieš rungtynes pakalbinau traumą besigydžiusi gynėją Nemanią Liubisavlevičių. Antrą sezoną Žalgirio atstovaujančiam Nemanjai A lygos rungtynes dėl traumos teko praleisti pirmą kartą. Nemanja, how does the loss of you and other injured players affect the team, and how do you feel about watching the team struggling, but you know, can do nothing about it? Every injury is loss for every team, but I believe to my friends and my teammates that they can beat everyone. Now I'm feeling good, every day better and better. I hope that for a few days I will start normal training with the team and that I can help to my friends. It's strange to watch a game from TV or on the stadium, but it's part of football. So you had a chance to watch the game from the sidelines. Why do you think we're giving away the points so easily? What doesn't work? Yes, I watch a game from the side. It's strange to give opinion because I not was on the pitch, but in the game before, not Hegelman, we don't have lucky, we not score and we receive easy goals. But last game we play maybe bad, but I hope that we can come back on good way and that we can beat every team in league. Panevėžys is our closest competitor at the moment. Is it a dangerous team? No, Panevėžys is good team like Sūduva, like Kauno Žalgiris. With every team we want to play the same. We are Žalgiris, we have our style, but will be a very hard game. We play one game in Super Cup. We know each other and I hope that we will win this game. Thank you, Nemanja. Thank you. A lygos lentelėje nuo Panevėžio atsiliekame trimis taškais. Tai arčiausiai mūsų esantis varžovas, todėl pergalė ypač svarbi. Nepraleiskite rungtynių. Ištraukti LFF taurės burtai lėmė, kad pirmajame etape susitiksime su Gargždų banga. Rungtynes žaisime Vilniuje. Sveikiname Mantą Kuklį, kuris sužaidė 300-asias rungtynes Lietuvos A lygoje. Iš jų net 190 atstovaujant Žalgiriui.